Gerai, dabar paimkim vieną žmogų, kuris pasakys, ką man reikia išsirinkti. Kas nori išrinkti mano surprizą? Va ta pana, kuri uostė žarną. Ateik, pasakyk, kuri. Ten labai reikia. Nu gerai, tu sakyk. Sėdi ilgai jau jie. Koks klausimas buvo? Klausimas buvo, iš tų 10 vokų išrink man vieną. Nori šaflą šokt? Ne. Jo, kurį renki? Mėgsti pavalgyti? Aš labai mėgsti pavalgyti. Tai kepsnys egzotika. Kepsnys egzotika. O. Gerai. Kažkas gali būti suvalgymo, ne? Ananasas. Aš tai žinau, kas šiaip man tai nelabai gerai. Nepabaigsi laidos. Bet tu klausimų niekur nesi užsirašęs. Šaunio už galvos, ne? Ne, esu užsirašęs, bet aš, kad turėt įrodymą, kad gerai. Nėra sugalvota on the spot. Žodžiu, reikia suvalgyti bandelę su obuoliais su žiauriai aštriu padažu. A galim perskaityti mum? Ja. Ar tikrai čia tai? Ar čia tai blogai? Tikrai nepasitikim. Gerai, taip parašyta. Padažas, Mantelį, iš kur gavai šitą padažą, pirkai? Kiek padarė? Daug? Čia tas klimo darytas aštrusis padažas? Gerai. Nu. Skanaus. Aistė gali paliūdyti, kad aš prieš 2 valandas gėriau nuo skrandžio vaistus. Taip. Ne? Tai va. Visiam renginio dieną visada pučia pilvą. Tai nežinau, ko baigsis dabar šitas valgymas. Tuoj, žiūrėk, blė, tau pus pilvo. If you play your cards right. Jo, gerai. Norės kas nors gal irgi pasidalinti su manim šituo bandarą? Aš paragaučiau. Jo, aš ir galiu lyštelt. Lyštelt. Bet tik lyštelt. Nu kaip, aštru? Nėra gerai. Jau to veidas trukinėja. Visą turi suvalgyti. Nežinau. Taisyklės neaišku. O mes galim paragauti su Jėva? Aš duok. Palažyk, nalažyk viršų. Normaliai, žinokit. Kol kas. Normaliai, nėra super eitro, ne? Ne. Gerai, bet aš biškį užgers viršų. Dar man. Tikrai normaliai. Manau, obuoliai atmuša tą aštrumą. Jo, kažkaip, blėt, o gal čia, o įsivaizduoju, jeigu mes išradom, kas aštrumą numuša. Žinot, nes manie iki tol turi pieną tik tai. Čia tos, kur būna prie stoties bandelės su dešreliu. Vidžinai. Vidžina valgai. Su to, ką aštru, bet normalu. Ką man, kas nori man išrinkti, publika? Kuris žmogus man išrinks temą? Aš duočiu, tau niekas nenorėjo gerti. Ui. Čia bus ką alkoholį gerti. Čia užmerktas akis. Labai šitas domina. Domina labai. Blet. Jau jis žino, kas tenai yra. Ne pats geriausias. Bet tu gali atsakyti klausimą. Taip. Ai, pamiršom net šitą galimybę. Jau, mes tiesiog darom užduotis. Plačiai užmerktas akis yra suvalgyti sūdytas žuvų akis. Gerai. Valgyk. Aš jau antrą kartą valgau tas. O kodėl tokios didelės? Kad tave geriau matyti. O kokių žuvų čia akis? Nežinau, blėt. O koks klausimas? Ja. Tu gali atsakyti klausimą. O. Niekam neįdomu tie klausimai. Mes norim matyti, kaip Katleris valgo akį. Net aptaškė. Man tai. Aistė, žinai, ką primenu? Mūsų pirmą naktį. Tavo liežuvis taip greit nedirba. Bet skonis toks pat. Gerai, jeigu vienu pasmeigimu 2 akis valgau, viskas atsipisat nuo manis, ne? Taip. Pats susigalvojo dar papildomą vargą. Tarp kitko, nori pasakyti, kad kliterka yra vienintelis... Tavęs sekso pamokėlė. Jo, kliterka yra vienintelis žmogaus organas skirtas tik malonumui. Tai daugiau... įsivaizduok, čia kliterka yra. Jo, įsivaizduoju. Išgerk man tai, nes apsivems tikrai.
nesuvalgiai. Čia būtų jau virš visko, jeigu jis apsirengtų. Ačiū tam, kas pasakė plačiai už vartus akis, malonės. Reikia ilgai kramtyti, kad skrandžiai nebūtų chujovai. Gerai, nubaik. Toliau važiuojam. Aš labai didžiuoju šito pavadinimu, kuris galvo žmogžudystė Rytų eksprese. Yra sushi ekspres. Nes sushi yra rytai, Japonija. Ir čia yra mūsų, blėt, paskutinis remėjas šios laidos, kurį mes padalinsim visiems jum. Ir dar taip pat mantelį turime svokų mūsų remėjo, ne? Net. Gavom sushi. O gal mes galim atiduoti žiūrovam? Aišku, kad galit. Na, čia labai skankinė meskite įveikti. Galit parsinešti namo ir skaniai suvalgyti prie filmo. Come on, kas mes nori? Mes ne tik turim sushi, bet dar turim ir... Labai fainai. Turim ir vokelių, kuriuos jūs pasiimsit ir nueisit su Sushi Express ir su pasinaudosiais. Tiesiog metę. Vieną paimk ir jūs dar galit po vieną mesti publiką. Aš noriu ką nors mesti publiką. Davai, man. Dabar žiauriai pati nusiridensi. Mesti publiką. Aš bandysiu šviesti. Kaip diską tą metimą daro. Čia buvo suplanuota. O, atskrido, atsiprašom visų, kas sėdėjo toliau negu antra eilė, nieko negavot. Bet viskas, aš noriu padėkot jums, publiką, kad atėjo šį vakarą. Noriu labai padėkot Gelminiai, kurie atvažiavo, nepasididžiavo, iš Nidos atvažiavo. Taip pat Jevai, Jeva. A, super. Ir tau, blėt. Aiste, už viską dėkoju tau. Šuns maistas. Ir žuvų akis.